Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai. Jūsų dėmesio Prienų arena ir tiesioginė transliacija iš Lietuvos krepšinio lygos rungtynių netrukus prasidės. Prienų Birštono Vytautas šiandien savo aikštelėje priima svečius iš Panevėžio Lietkabelio krepšininkus ir netrukus antrosios rungtynės Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalyje. Pirmasis rungtynės Panevėžio Lietkabelis laimėjo po fantastinės, nerealios kovos, kur viskas sprendėsi paskutinėmis sekundėmis. Visas rungtynės pirmavo Prienų Birštono Vytautas. Tada Panevėžio Lietkabelis paskutinę minutę įsiveržė į priekį. Tomas Delininkaitis likus žaisti 2:40 sekundėms pataikė tritaškį, išvedė į priekį Vytauto komandą ir tada jūs puikiai matėte, kas nutiko ir kokį triumfą Panevėžyje sukėlė Gintaras Leonavičius savo nerealiu metimu. Super aukšta trajektorija, paskutinę sekundę nukaudamas Prienų Birštono Vytautą ir išvesdamas į priekį savo komandą ketvirtinalio serijoje. Čia Panevėžio Lietkabelio komandos starto penketas šiose rungtynėse. Benas Medžinas, Lorenzo Williamsas, Mindaugas Lukauskis, Kšištofas Lavrinovičius ir Žygimantas Skučas. Netrukus matysite ir Vytauto komandos starto penketą, kuriame Regimantas Miniotas, Tomas Delininkaitis, Artūras Valeika, Vytenis Čižauskas ir Vytenis Lipkevičius. Gera naujiena Vytauto komandai ta, kad šiandieną galės žaisti Martynas Linkevičius, kuris grįžta į sudėtį. Tiesa, Martynas Linkevičius nerungtyniavo daugiau nei 3 savaitės ir jo sportinė forma, aišku, nėra gera. Martynas Linkevičius vis dėlto šiandien sustiprins komandą, nes ant atsarginių žaidėjų solelio Vytautas, kaip žinote, turi labai mažai lygiaverčių krepšininkų. Rungtynių arbitrų trijo jūsų ekranuose vyriausias mačo teisėjas Jurgis Laurinavičius, o jam talkina Vilius Mačiulaitis ir Mindaugas Večerskis. Tokie mačo teisėjai, šių rungtynių inspektorius yra Juozas Storpirštis, dar viena Lietuvos krepšinio teisėjų legenda. Na, o Prienų Birštono Vytauto komanda iš tikrųjų paliko labai neblogą, galbūt netgi netikėtai gerą įspūdį rungtynėse Panevėžyje. Daug kas tikėjosi ir daug kas kalbėjo apie tai, kad Lietkabelis šią seriją vienai par kitaip laimės užtikrintai ir kad Vytauto komandos šansai praktiškai yra niekiniai. Prieniškiai jau pirmose rungtynėse pademonstravo, kad gali žaisti ir gali žaisti praktiškai ties Lietkabelio pralaimėjimo riba. Trūko labai labai nedaug, kad Vytautas parsivežtų pergalę iš Panevėžio. Ir šiandien čia savo žiūrovo akivaizdoje pabandys įrodyti, jog tos rungtynės Panevėžyje nebuvo atsitiktinumas. Virginijus Šeškus prieš Kazį Maksvytį ir antroji akistata šį atkrintamosiose varžybose tarp šių komandų, iš viso 6 komandų rungtynės šiame sezone, įskaitant reguliarųjį. Vytauto komanda šiandieną čia tribūnose palaikys maždaug 600-700 žiūrovų, yra atvažiavusių krepšinio gerbėjų ir iš Panevėžio. Taigi pakankamai triukšminga turėtų būti atmosfera. O antrasis ketvirtfinalio mačas prasideda. Lorenzo Williamsas, Kšištofas Lavrinovičius, Benas Medžinas, Artūras Valeika iškėlė ranką, Medžinas nepataiko, Regimantas Miniotas ir Tomas Delininkaitis atkovoja kamuolį. Puikias rungtynes Panevėžyje sužaidė Regimantas Miniotas ir Artūras Valeika, du Prienų komandos priekinės linijos krepšininkai. Vien per pirmąją rungtynių dalį pelnė 30 komandos taškų. Čia Lorenzo Williamsas atidaro komandos taškų sąskaitą, pataikydamas iš 3 taškų zonos. Beje, Lorenzo Williamsas tritaškiu atidarė ir rungtynes Panevėžyje. Ten Panevėžys pradėjo mačą 7-2, tačiau jau pirmajame kelinyje Vytautas laimėjo solidžią atkarpą ir išsiveržė į priekį iki pat ketvirtojo kėlinio. Ir tik tai paskutinėmis ketvirtojo kėlinio minutėmis Lietkabeliui pavyko išsiveržti į priekį. Čia rungtynių vyriausiasis teisėjas Jurgis Laurinavičius dabar yra šalia kolegos rungtynių režisieriaus ir peržiūri vieną epizodų. Dėl to dabar yra pertrauka rungtynėse. Ir kaip įprasta,
tokiems momentams pasitalkina epizodų peržiūrėjimo sistema, teisėjų sistema. Šiandieną beje Lietuvos krepšinio lygoje taip pat žaidžia Pasvalio pieno žvaigždės ir Vilniaus Lietuvos rytas. Ten netrukus į pusės antrasis kėlinys ir Pasvalio pieno žvaigždės yra priekyje 30-24. Na, o Jurgis Laurinavičius, šių rungtynių teisėjas, jeigu gerai supratau, dabar peržiūrinė Lorenzo Williamso metimą. Ir turbūt klausimas yra 3 ar 2 taškai ten turėjo būti įskaityti. Ar minė tritaškio liniją Lorenzo Williamsas ar ne? Toks dabar klaustukas. Taigi grįžta Jurgis Laurinavičius į aikštelę ir paliekami 2 taškai. Štai toks yra verdiktas. Na taip, va tokiais atvejais ir pasiteisina teisėjų sistema. Ar ne, ar vis dėlto 3 taškus paliko Jurgis Laurinavičius? Ne, 2 taškai. Na, ne visada teisėjai gali peržiūrinti epizodus, yra tam tikros taisyklės, tačiau 2 ar 3 taškai arbitrai gali visada pasižiūrėti ir įsitikinti. Mindaugas Lukauskis ir čia sužingsniuoja, bandydamas suklaidinti Artūrą Valeiką, Lietkabelio kapitonas. Minutė 20 sekundžių sužaista pirmajame rungtynių kėlinyje, rezultatas nesikeičia. Prienų komanda vis dar be taškų. Tomas Dalininkaitis. Regimantas Minutas. Čižauskas. Veržiasi pro galinę liniją, pamato į baudos aikštelę. Įkertantį Vytenį Lipkevičių ir atlieka rezultatyvų perdavimą. Pirmieji Lipkevičiaus taškai. Puikia antrąją rungtynių dalį sužaidė Vytenis Lipkevičius. Rungtynėse prieš kelias dienas Panevėžyje jis ir Tomas Dalininkaitis buvo pagrindiniai komandos žmonės puolime. Čia Minutas meta savo pirmą metimą iš 3 taškų zonas ir jis yra taiklus. Regimantas Minutas kuo toliau tuo svarbesniu žaidėju tampa šioje komandoje ir vis dažniau jis yra komandos lyderis. Galime žiūrėti į jo viso sezono statistiką ir pamatysim, kad sezono pradžioje Minutas buvo toli gražu netoks pavojingas ir netoks svarbus. Tačiau nuo ketvirtojo rato šio krepšininko rodikliai stipriai pakilo aukštin ir praktiškai rungtynėmis su Utenos Juventus prasidėjo Regimanto Minuto atgimimas balandžio mėnesį, kai jis pelnė 25 taškus, vėliau į Žalgirio krepšį antrą kartą šį sezoną atsiaikėjo 20 taškų. Na ir nuo pat balandžio mėnesio buvo tik tai 2 rungtynės, kai Minutas pelnė vienženklius taškų skirtumus. Tai skaičius, tai yra su Nevėžiu ir su Dzūkija, kai surinko po 7. Pirmose rungtynėse su Lietkabeliu. Sekmadienį jis taip pat pelnė 16 taškų. Ties antroje rungtynių dalyje Minuto jau trūko. Dabar skučias meta pro šalį, greitas puolimas, Vytenis Čižauskas jos maigalyje ir pirmieji Vytauto įžaidėjo taškai. Vakar Lietuvos krepšinio lygoje antrasias rungtynes serijoje sužaidė Dzūkija su Žalgiriu. Žalgiris ir vėl mačą laimėjo, tiesa Dzūkai ir vėl kovojo neblogai. Rungtynes pralaimėjo 13 taškų skirtumų ir tikrai paliko pakankamai gerą įspūdį. Kaip ir Andrejus Urlė pasakė, jis yra patenkintas savo komandos žaidimu ketvirtfinalyje ir tai yra viskas, ką jie gali
padaryti su Žalgiriu. Tai yra kovoti ir kovoti taip, kaip tą daro šiuo metu. Na, o Klaipėdos Neptūnas taip pat išsiveržė į priekį 2-0 su Utenos Juventus, laimėdami rungtynės 57-78. Čia pražanga Vyteniui Čižauskui. Ir tai yra jau antroji Vytenio Čižausko pražanga. Bei ketvirtoji komandinė Vytautui. Kšištofas Lavrinovičius. Netaiklus jo metimas. Na štai pirmose rungtynėse Darišas Lavrinovičius aikštelėje net nepasirodė. Taigi Kazys Maksvytis nerizikuoja. Kol kas ne pačios geriausios formos Darišo Lavrinovičius įleidimų į aikštelę. Ir nesiryšta jis suteikti daugiau žaidybinio laiko broliui. Vytenis Čižauskas, štai toks jo bandymas. Ir priverstinė Žygimanto Skučio pražanga. Tiesiai į rankas Artūrui Valeikai nusileido kamuolys. Vytauto komanda. Ir vėl rungtynės pradeda neblogai. Ir vėl turi dabar 4 taškų persvarą. Na, priminsiu, kad pirmose rungtynėse prieniškiams taškus pelnė tik tai starto penketas. Tai yra 5 žaidėjai. Minetas, Valeika, Čižauskas, Lipkevičius ir Delininkaitis. Atsarginiai krepšininkai nepelnė nei vieno taško. Ir praktiškai žaidė tik tai starto penketas. Epizodiškai rungtyniavo komandos jaunimas, tie 4 nacionalinės lygos žaidėjai. Ir 11 minučių ant parketo praleido Darius Gvezdauskas. Mindaugas Lukauskis pelnė taškus. Čižauskas Miniotui. Šis Tolino grepšio prieš Lorenzo Williamsą. Williamsas iš krapšto kamuolį. Medžinas, geras perdėjimas Kučiui. Du greiti perdėjimai Williamsas Medžinui, Medžinas Kučiui. Ir Lietkabelis mažina skirtumą iki vieno taško. Nelininkaitis. Ir vėl labai lengvai įveikia jis varžovo gynybą. Pirmieji Tomo Delininkaičio taškai. Pražanga prieš Beną Medžiną. Vytenis Čižauskas negali to patikėti. Tai yra trečioji pražanga Vyteniui Čižauskui. Na ir jeigu pirmose rungtynėse Vytauto komanda nesusikūrė didelių problemų dėl pražangų, tai dabar Čižauskas vos įpusėjus pirmajam kėliniui jau turi labai pavojingą pražangų skaičių. Dar įdomiau, kad Virginijus Šeškus nekeičia savo pagrindinio įžaidėjo. Ir suaktyvėjo taškų rinkimasis. Jeigu per pirmasias 2 minutės rezultatas švieslentėje buvo 2-0, dabar jau vis dažniau krepšininkų metimai pasiekia tikslą. Na, o Lietkabelio stovykloje aikštelėje jau dabar Darišas Lavrinovičius yra pasirodęs. Čia Žygimantas Kučas. Nepavyksta jam pelnyti taškų nei pirmojų, nei antrojų bandymais. 2 geras progas sudeginas Kučas. Čižauskas iš 3 taškų zonos. Dabar ir Čižauskas nepasinaudoja neblogų šansų. Labai tik nuskučio perdavimas Benui Medžinui. Čia buvo žingsniai. Taip, be jokios abejonės. Na ir vėl Kazio Maksvyčio keitimas. Dabar Skučą keičia Donatas Tarolis, o Virginijus Šeškus galbūt buvo ir nepastebėjęs 3 Čižausko pražangų.
nes tik tai dabar pakeitė jį į aikštelę išleisdamas Kristupą Žemaitį. Galbūt trenerio asistentas Mindaugas Arlauskas priminė Virginijui, kokia yra Čižausko pražangų situacija. Taigi Kristupas Žemaitis dabar perima atako organizatoriaus funkcijas Prienų stovykloje, o Donatas Tarolis susidirba pirmoje asmeninė pražanga savo ir trečioje savo komandai šiame kelinyje. Valeika irgi netidžiai. Artūras Valeika elgėsi su kamuoliu, Lorenzo Williamsas išmuša jį. Benas Medžinas nepataikė, tačiau Donatas Tarolis pasaugojo komandos draugą ir Lietkabelis vėl išsiveržė į priekį 11-12. Žemaitis. Žalgirio dublerių komandos įžaidėjas nacionalinėje lygoje šį sezoną. Kartu su dar trimis kolegomis iš nacionalinės lygos persikėlęs į Vytautą visai neseniai. Trys minutės lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Karingieji Prienai prieš Panevėžio Lietkabelį. Lorenzo Williamsas iš trijų taškų zonos meta pro šalį. Nemažai tokio žaidimo nugara Prienų komandoje Kristupas Žemaitis. Labai reikėtų jam pačiam taiklaus pirmojo metimo. Pasitikėjimo savimi, atžvilgiu praverštų tai. Na, o Lietkabelio komandos greitą puolimą ir toliau pasaugo komandos draugai. Ir vėl Mindaugas Lukauskis, nors prameta, tačiau yra laiku ir vietoje tas pats Donatas Tarolis. Vytenis Lipkevičius iš trijų taškų zonas, trys baudų metimai. Mindaugui Lukauskiui įrašyta pražanga, daug ginčių su teisėjais. Rungtynių arbitras Vilius Mačiulaitis, taip tarsi perspėdamas Mindaugą Lukauskį, paėmė į rankas ir švilpuką, tarsi rodydamas, kad diskusijos turi turėti ribas ir kad už pokalbius gali grėsti techninės pražangos. Taigi tokį neverbalinį perspėjimą Lukauskis gavo. Na, o abiejose komandose įvyko keitimai. Vytauto stovykloje pirmą kartą nuo suolo pakilo Darius Gvezdauskas ir Laurynas Birutis. Pirmas ir penktas numeriai. Pasikeitė į žaidėjai ir Lietkabelio stovykloje. Aikštelėje Žygimantas Janavičius. Taip pat ir mačio Panevėžyje didvyris Gintaras Leonavičius. Ir jo tritaškis super aukšta trajektorija nulėmęs pirmojo ketvirtinalio baigti. Pirmųjų ketvirtinalio rungtynių baigti. Lavrinovičius prieš Lauryną Birutį. Tarolis įveikė visą varžovų gynybą. Regimantas Miniotas liko už nugaros, o Laurynas Birutis jau nieko negalėjo padėti. Pasvalio pieno žvaigždės ir toliau solidžiai grūmėsi su Lietuvos rytu. Baigiantis antrajam kėliniui, Pasvalys turi 9 taškų persvarą, 40-31. Taigi pieno žvaigždės šiandien nusiteikusios rimčiau nei rungtynėse Vilniuje, kur Lietuvos rytas laimėjo 33 taškais. Čia Tomas Delininkaitis. Baudų metimas vėl lygina rezultatą. Ketvirtasis Delininkaičio taškas. Darišas Lavrinovičius dabar ryštasi sužaisti prieš Lauryną Birutį. Buvo arti klaidos brolis, perduodamas kamuolį Gintarui Leonavičiui. Kamuolį išsaugoti pavyksta. Koja žaidžiamas kamuolys.
Jonavičius Taroliui. Tarolis. Kaip drąsiai šiandieną Donatas Tarolis veržiasi po krepšiu ir jau ne pirmą kartą šiandien matome jį taip rungtyniaujant. Šešis taškus jau yra pelnęs Donatas Tarolis ir visus juos iš po krepšio. Arba pasaugant komandos draugus. Arba štai taip veržiantis arčiau. Pačiam. Minutė 20 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Darius Gvezdauskas labai neatsargiai. Dabar jis elgiasi su kamuoliu. Ir Žygimantas Janavičius greitajame puolime didina svečių pranašumą iki 4 taškų. Tokie užsivedę atrodo Lietkabelio krepšininkai. Ir svarbiausia, kad Lietkabelis daro tai, ko nedarė Panevėžyje pirmosiomis minutėmis. Tai yra labai brangina kamuolį. Regimantas Miniotas pataiko. Antrą tritaškį šiuose rungtynėse ir vėl gerai rungtynės pradeda jis. Tikrai gerą formą yra pagavęs šis krepšininkas. Na, o Lietkabelis palyginimui Panevėžyje per pirmą kėlinį prarado 8 kamuolius, šiandieną tik tai 2. Ir rezultatas iš karto kitoks. Prienai. Prienai suklydo 3 kartus. Žemė ketvirtį. Ir baigiantis jam vėl gali išsiveržti į priekį. Kol kas abiems komandoms nekrenta tritaškai. Lietkabelis prametė visus 4. Vytautas pataikė 2 iš 7. Miniotas. Nu, kaip veržliai ir drąsiai rungtyniauja jis. Panašu, kad tie taiklus metimai, tie taškai, kurių vis daugiau Lietuvos krepšinio lygoje pelno. Regimantas Miniotas šį krepšininką taip pat motyvuoja. Ir drąsina žaisti štai taip, kaip jis rungtyniauja dabar. Užtikrintas veržlus krepšinis, toks Regimanto Miniuto demonstruojamas yra dabar. Janavičius. Paskutinė pirmo kėlinio sekundė meta, nepataiko ir po pirmųjų 10 minučių Prienuose rezultatas yra lygus. Nu kaip jie šitai, nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Judėk pirmin su polėkiu, nes gyvenimas tai kelionė, tavo kelionė. Nesustok, siek geriausio. Kelias į sėkmę nebūna lengvas. Bet ar mes gyvename tam, kad stovėtume vietoje? Neprivalai būti didelis, kad pradėtum. Bet privalai pradėti ir tęsti, kad tokiu taptum. Svarbiausia – niekada nesustoti. Vytautas – apgauk jėgas. Baigėsi per traukelį ir netrukus antras kelinys. Rezultatas lygus. Lietkabelis. Kol kas žaidžia lygiai, nors prametė visus 5 mestus tritaškius. Prieniškiai kol kas rungtynėse leidžia Lietkabeliui dominuoti baudos aikštelėje. Na, sunku pasakyti, leidžia ar tiesiog kitaip negali. Bet kol kas panevėžiečiai
labai daug kamuolių atkovoja puolime. Iš viso 6 atkovoti kamuoliai puolime. Ir pakartotiniais bandymais, antraisiais bandymais Lietkabelis per pirmąjį kelinį surinko beveik pusę taškų. Tai yra 8. Ir kol kas tai yra didžioji bėda. Na, o baudos aikštelėje dominuoja ir toliau Donatas Tarolis. Jau 10 taškų pelnė jis. Iš viso baudos aikštelėje Lietkabelis pelnė 16 taškų. Dar 4 surinko baudų metimais. Ir tik tai vienas dvitaškis buvo iš tolimesnės distancijos. Taigi, po krepšiu daug problemų turi Vytautas. Darius Gvezdauskas pelno pirmosius taškus šioje ketvirtfinalio serijoje. 3 taškai jo sąskaitoje po šio metimo. Jonavičius. 2-2 su Dariušu Lavrinovičiumi. Geras Jonavičiaus perdavimas ir užtikrintas brolio žaidimas prieš Lauryną Birutį. Na, aišku, Laurynui Biručiui yra didžiulis išbandymas ir didžiulis iššūkis jo kol kas trumpoje karjeroje žaisti prieš vieną garsiausių, vieną geriausių Lietuvos visų laikų vidurio polėjų. Ir Darišas Lavrinovičius yra tiesioginis Lauryno Biručio oponentas šioje ketvirtfinalio serijoje. O štai čia taip, meistriškai jaunasis Arnas Beručka išprovokuoja kur kas labiau patyrusio panevežėčio Gintaro Leonavičiaus pražanga. Leonavičius šypsosi, o Arnas Biručka stoja prie baudų metimų linijos. Irgi gali Arnas Biručka padaryti tai, ko nepavyko niekam pirmose rungtynėse panevežyje. Tai yra pelnyti taškus pakilus nuo atsarginių suolelio. Ta jau padarė Darius Gvezdauskas Vytauto gretose. Dabar tą padaro ir Arnas Biručka. Ir, aišku, atsarginių žaidėjų indėlis. Vytauta galėtų nejuokais sustiprinti šioje serijoje. Kurioje aikštelės šeimininkai, šiandieniniai šeimininkai, tarsi jau pareiškė, kad Lietkabeliui tikrai lengva nebus. Jenavičius prameta iš toli. Kristupas Žemaitis. Žemaitis veržės arčiau krepšio ir Donatas Tarolis puikiai gesina jį. Gražus blokas kitoje aikštelės pusėje. Benas Medžinas pelno 2 taškus. Dabar net 4 atsarginiai žaidėjai yra Vytauto sudėtyje. Birutis, Žemaitis, Beručka ir Gvezdauskas. Į starto penketo likęs tik Regimantas Minėtas. Donatas Tarolis, koks dėjimas į krepšį su Regimanto Minėto pražanga. Ir koks susivedęs yra Donatas Tarolis, kokia puiki jo pirma rungtynių dalis. Kiek daug jo gražių prasiveržimų, skrydžių virš krepšio, dėjimų į jį. Dabar net ir su Regimanto Minėto pražanga. Jau 12 taškų Donato sąskaitoje. Ir 13-asis. Taigi su tokiu Donato Tarolio žaidimu Lietkabelis įgyja 5 taškų persvarą ir tai yra didžiausias svečių pranašumas. O dabar svečiai ir sugalvoja paspausti aikštelės šeimininkus. Vytenis Čižauskas sugrįžo į aikštelę kartu su Artūru Valeika. Ir taip pat aikštelėje Martynas Linkevičius, taigi vėl visą jaunimą pakeitė Virginijus Šeškus, sugražindamas ant parketo daugiau patyrusių žaidėjų. Lietkabelis stengiasi žaisti greitai, ištraukė kamuolį Martynas Linkevičius, perimdamas prieš tai jį. Darius Gvezdauskas, Čižauskas, Čižauskas, nieko nelaukęs, meta iš toli, kamuolys pašokinėja ant lanko ir į krepšį įkrinta. Labai reikalingas metimas aikštelės šeimininkams, neleidžiantis nutolti Lietkabeliui. Darišas Lavrinovičius Jenavičiui. Jenavičius irgi meta iš toli ir dar kartą pataiko. Panevėžiečiai, Žygimantas Jenavičius pelno savo 5 tašką, taigi 2 tikrai ne pačių taikliausių įžaidėjų tolimi metimai. Prieš tai Čižauskas, dabar ir Žygimantas Jenavičius atsako jam. Gvezdauskas
Puikiai, puikiai įveikė varžovų gynybą Darius Gvezdauskas. Na ir šiandien jau kitokios rungtynės. Visiškai kitokios rungtynės nei mačas Panevėžyje. Pirmiausiai Lietkabelis pirmauja didžiąją dalį. Kitas dalykas, nematome tiek Lietkabelio klaidų. Apskritai brangino kamuolį panevėžiečiai. Štai vienas retesnių epizodų, kai pražanga puolime praranda kamuolį Lietkabelis. Penktoji svečių klaida. Kitas dalykas, nematome tiek daug Vytauto komandos prasiveržimų, tiek daug dėjimų į krepšį ir tokio valeikos su Minutu Šelsmo. Pirmoje mačio dalyje, nors Minutas rungtyniauja tikrai neblogai. Jau 7 taškus yra pelnęs. Tiesa, 2-3 taškus pataikė Regimantas Minutas. O čia pražanga puolime ir tai yra ketvirtoji pražanga. Ir penktoji pražanga Vyteniu Čižauskui. Viskas. Vyteniu Čižausko rungtynės baigėsi neįtikėtinai. Dabar neapgalvotai elgėsi Vytenis Čižauskas. Prieš tai gavęs pražangą puolime galėjo tiesiog patylėti ir būtų viskas gerai. Na kaip gerai, ketvirtoji pražanga, tai nėra gerai, tačiau jis išreiškė teisėjui savo mintis. Arbitras fiksuoja techninę pražangą ir Čižausko rungtynės baigėsi. Taigi dabar Dariaus Gvezdausko pečius užgriūna tikrai labai didžiulė atsakomybė šiose rungtynėse ir tuo pačiu šiame ketvirtfinalyje. Be Vytenio Čižausko, be pagrindinio atako organizatoriaus lieka Vytautas, aišku, ir Kristupas Žemaitis. Dabar jau turės būti pasiruošęs. Tai yra jo šansas. Na, taip, Vytenio Čižausko netektis gali labai brangiai kainuoti šeimininkams. Pažiūrėsim, kaip į tai reaguos ir kiti krepšininkai. Faktas, kad psichologiškai tikrai nemotyvuoja toksai epizodas aikštelės šeimininkų. Lukauskis. Vytautas turi 4 pražangas. Galdikas pasirodė aikštelėje ir pražanga puolime Simui Galdikui. Nu štai tokių apsistumdymų netrūksta. Pirmoje mačio dalyje Vytauto situacija yra sudėtinga. Komanda, kurioje ir taip trūksta žaidėjų, ir taip praktiškai neturi iš ko rinktis Virginijus Šeškus. Dar per pirmąsias 14 minučių iškrito Vytenis Čižauskas. Darius Gvezdauskas. Na, geras ženklas Vytautui bent jau tas, kad Darius Gvezdauskas tikrai neblogai pradėjo rungtynes. Dabar jau ant jo pečių visas Vytauto valdymas šiandieną. Linkevičius valeikai ir baigėsi Vytauto atakai skirtas laikas. Nors Jurgis Laurinavičius rodo, kad viena sekundė turi būti gražinta. Ir dar kartą klysta Prieniškiai, Žygimantas Janavičius vėl atakos smaigalyje. Janavičiaus 7 taškas. Na, o Prienai jau suklydo 8 kartus šiuose rungtynėse, taigi perėmė klaidų ruletę iš Lietkabelio aikštelės šeimininkai antrosiose rungtynėse. Gvezdauskas. Metimas neblogas, bet netaiklus. Kamuolys atitenka svečiams. Vytenis Lipkevičius grįžta į aikštelę. Keturias minutės 35 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Simas Galdikas prieš Artūrą Valeiką. Atmestas kamuolys Mindaugui Lukauskiui. Lukauskis turi erdvės ir jie pasinaudoja.
Tomas Delininkaitis. Labai neatsargus perdavimas. Devintoji klaida, netgi dešimtoji jau Vytauto klaida. Ir panašu, kad tikrai išmušė iš vėžių tą Vytenį Čižausko. Penktoji pražanga šeimininkus. Tik taip pasipylė dar daugiau klaidų. Ir po minutės pertraukėlės galės baudų metimais Lietkabelis įgyti jau ir dviženklį pranašumą. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu. Nes gyvenimas – tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Taigi panevežiečiai panašu, kad padarė savo išvadas po pirmųjų rungtynių Panevežyje, kur viskas buvo labai sunku ir kur tik tai stebuklingų metimų pavyko išsigelbėti Lietkabeliui. Šiandien jau kitokios rungtynės ir kol kas antrajame kelinyje. Svečiai vis labiau įtvirtina savo dominavimą, iškritus Vyteniui Čižauskui dėl pražangų limito. Lietkabelis po truputį lietai žingsneliais bando nutolti. Ir prieš didžiąją pertrauką jau susikurti dviženklį pranašumą. Dabar tą Janavičius dar gali padaryti baudos metimu. Prameta abu, bet baudos aikštelėje irgi šiandien dominuoja. Svečiai, jeigu bandė tą daryti, bet nesėkmingai pirmajame mače, tai šiandien kur kas užtikrinčiau antraisiais šansais naudojasi ir juos kūrėsi pirmiausiai Lietkabelis. Jau 10 taškų šiuose rungtynėse pelnės tokiais štai pakartotiniais bandymais atkovodami kamuolius puolime. Ir aišku, Artūras Valeika su Regimantu Minetu nelabai gali pasipriešinti Simui Galdikui, Žygimantui Skučiui, Kšištofui Lavrinovičiui, Darišui Lavrinovičiui, Donatui Taroliui. Pajėgos visai kitokios. Na taip, yra dar Laurinas Birutis ant Vytauto suolelio, bet sutikite, jo indėlis kol kas dar nėra toks, koks galbūt kada nors bus. Pastebi čia Lipkevičius Dariu Kvesdauską. Kvesdauskas Minetui jau reikia mesti. Metimas netaiklus. Lietkabelis tęsia savo gerą antrąjį kelį, kurį kol kas laimi 9-20. Simas Gardikas vėl nugarai krepšį prieš Artūrą Valeiką. Artūras Valeika be pražangos išmuša kamuolį Galdikui. Tomui Delininkaičiui jokių variantų pagalvoti apie metimą. Prilipęs prie Delininkaičio Benas Medžinas. Lietkabelio komandos gynyba labai solidi. Simas Galdikas nepataiko metimo. Ir iš karto keis savo vidurio polėje Kasys Maksvytis, nepatenkintas Galdikos sprendimais. Labai geras Darius Gvezdausko perdavimas Artūrui Valeikai. Ir Kasys Maksvytis, nenorėdamas, kad Vytautas suorganizuotų sugrįžimą, iš karto prašo minutės pertraukėlės. Eina sau, žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Soda. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Atsakau pusbroliam, kurie prašo investuoti savo versliukus. Nelabai galiu, dabar neturiu smulkių. Nėra. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Nuo 10 iki 90 milijonų eurų.
Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas Kidy Tour. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Šiandien beje Virginijus Šeškus suteikia daugiau žaidybinio laiko atsarginių žaidėjų suoleliui, suprasdamas, kad visos serijos, na, jeigu ji būtų ne trejų rungtynių, o ilgesnė, jo startinis penketas tikrai neatlaikys. Virginijus Šeškus jau pirmoje rungtynių dalyje leido daugiau nei keturias, beveik penkias minutės pažaisti ir Žemaičiui, ir Biručiui. Beručka su Linkevičiumi žaidė po 3 minutės. Darius Gvezdauskas, aišku, dabar žais labai ilgai. Ir ko gero su Kristupu Žemaičiu taip pat pasidalins tą laiką, bet kuriuo atveju Gvezdausko laukia tikrai daugiau minučių. Jis yra labiau patyręs ir jis daugiau matęs nei Kristupas Žemaitis tokio lygio kovų. Darius Gvezdauskas. Regimantas Miniotas. 5 sekundės lieka tik tai Vytauto atakai. Tikrai labai gera gynyba antrajame kelinyje, kurią demonstruoja Lietkabelis. Ir greitos atakos vos tik tai pavyksta apsiginti. Štai koks žaibiškas greitis, tikslus perdaimai Mindaugas Lukauskis Žygimantui Skučiui. Ir Lietkabelis šiandieną yra nenusiteikęs juokauti. Stengiasi varginti maksimaliai. Svečiai aikštelės šeimininkus dar kartą vos neperima kamulio Mindaugas Lukauskis. Tikrai daug jėgų reikalauja Lietkabeliui tokia gynyba. Ir Žygimantas Skučas dabar jau pats prašosi keitimo. Keičia į Donatas Tarolis. Tai buvo ketvirtoji komandinė pražanga Lietkabeliui. Bet stebėtina, kad taip aktyviai besigindamas Lietkabelis per šį kėlinį prasižengė tik dabar ketvirtąjį kartą. Kaip įmanoma labiau stengiasi varginti prieniškius panevežiečiai. Ir štai tokių klaidų Vytauto žaidime. Pirmoje rungtynių dalyje yra per akis. 12 klaida. 12 Vytauto klaida. Benas Medžinas. Daug prasiveržimų po krepšiu. Pražanga dabar puolime. Šypsosi Benas Medžinas. O pražanga fiksuota jam pačiam. Taigi netrukus prasidės paskutinė antrojo kėlinio minutė. Na, trumpam užsukime į rungtynės Pasvalyje, kur sužaidus vieną minutę. Pieno žvaigždės vieną minutę trečiajame kėlinyje. Pieno žvaigždės ir toliau priekyje prieš Lietuvos rytą 44-40. Sumažino šiek tiek atsilikimo Lietuvos rytas. Vytautui šiandieną bus akivaizdu tik tai dar sunkiau nei rungtynėse Panevėžyje. Nepataiko Darišas Lavrinovičius, tai galėjo šeimininkų nuotaikas tik dar labiau sujaukti prieš didžiąją pertrauką, o Kristupas Žemaitis. Dabar yra aikštelėje, bet pakeitė jis ne Gvezdauską, o Tomą Delininkaitį. Taigi Darius Gvezdauskas be keitimų jau ilgą laiką žaidžia. Na, kita vertus vėlgi Vytauto gretose žaisti be keitimų daugam jau nebėra naujiena. Tokia situacija, kad nėra kada savęs gailėtis. Linkevičius, jo sunkus, labai sunkus metimas. Na, tik tai tokius metimus dabar pastaruoju metu Lietkabelio komandos gynyba leidžia atlikti svečia aikštelės šeimininkams. Darišo Labrinovičiaus užtvara Lorenzo Williamsui. 4 sekundės lieka priverstinė Kristupo Žemaičio pražanga.
Dariušas mes baudas, nes tai yra jau seniai viršytas komandinių pražangų limitas. Beje, šias rungtynės šiandieną Prienuose atvyko stebėti ir Lietuvos krepšinio lygos vadovybė. Yra čia ir lygos prezidentas Romualdas Brazauskas, yra ir lygos generalinis direktorius, tai yra Remigijus Milašius prezidentas, generalinis direktorius Romualdas Brazauskas, taip pat yra ir teisėjų asociacijos vadovas Kęstutis Pilipauskas. Yra žinoma, kaip visada, ir Edas Nickus. O čia baigėsi du keliniai, po kurių 32-45 priekyje Panevėžio Lietkabelis. Kelias į sėkmę nebūna lengvas. Bet ar mes gyvename tam, kad stovėtume vietoje? Neprivalai būti didelis, kad pradėtum. Bet privalai pradėti ir tęsti, kad tokiu taptum. Svarbiausia – niekada nesustoti. Vytautas – apgauk jėgas. Išskirtinės kokybės langai. Masažas kūnui ir sielai. Modernus ir jaukus spa centras. Mineralinis gelmių vanduo, unikalios gydomosios ir grožio procedūros. Poilsis ir ramybė miško apsuptyje. Royal Spa Residence Birštonas. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Tu mano auksas, Boska. Oh, negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Apdrausk savo namus kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Lošimo automatų klasika. Tik Sibet LT. Apdrausk savo namus kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Nu kaip jie šitai? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Lietkabelio komanda šiandien šiose rungtynėse akivaizdu, kad tiksliai žino, ko nori ir tiksliai žino, kaip tai pasiekti. 32-45 po dviejų kelinių panevežėčiai priekyje. Ir šiandien labai aiškios Panevežio Lietkabelio korekcijos lyginant su pirmosiomis rungtynėmis. Pirmiausiai, nors ir negali sakyti, jog Lietkabelis visai sumažino kardinaliai klaidų skaičių. Yra 7 klaidos statistikoje, tačiau tai jau netoks kritinis rodiklis, koks buvo Panevežyje. Dvigubai praktiškai sumažino klaidų, bent jau per pirmosius du kelinius svečiai. Kitas dalykas, šiandieną labai intensyvi Lietkabelio komandos gynyba, ypač antrajame kelinyje, per kurį Vytautas pelnė 12 taškų ir tikrai vargo, kiekvienoje atakoje vargo, ir ta gynyba privertė Vytautą suklysti net 12 kartų per pirmoje rungtynių dalį. Na, o kitas dalykas, Lietkabelis puikiai išnaudojo savo stiprybę, tai yra baudos aikštelę, ir ten
labai labai iškalbingas skaičius. Lietkabelis surinko 32 taškus baudos aikštelėje, tai yra labai arti krepšio. Ir dar 8 pelnė baudų metimais, kitaip tariant, 40 iš 45 taškų yra susiję su baudos aikštele. Taip pat vieną tritaškį pataikė panevežėčiai ir vieną metimą iš šiek tiek toliau. Viskas, visa kita yra renkama po krepšiu. Vytautas ten turi vargo ir labai labai daug vargo. O čia Vytenis Lipkevičius pradeda kelinį tritaškių metimu ir pagerina šiek tiek savo komandos nuotaikas. Taigi trečiojo kelinio penketai. Lietkabelis, Lorenzo Williamsas, Benas Medžianas, Žygimantas Kučas. Dabar jo sunkūs taškai. Darišas Lavrinovičius ir Mindaugas Lukauskis. Vytautas, Darius Gvezdauskas, Vytenis Lipkevičius, Tomas Dilininkaitis, Regimantas Minotas ir Artūras Valeika. Priminsiu, svarbiausia pirmosios dalies akcentą, tai yra 5 Vytenio Čižausko pražangos. Ir jo rungtynių pabaiga labai labai greitai įvyko. Praktiškai taip, 14 minutę Vytenis Čižauskas užsidirbo 5 pražangą, o čia antrą kartą šiandien sužingsniuoja Benas Medžinas. Na, Čižausko situacija apskritai buvo labai keista. Greitai susirinko jau pirmajame kelinyje 3 pražangas, vėliau antrajame gavo 4, į ją sureagavo piktai, rungtynių arbitrui tai netiko, gavo techninę ir rungtynės Čižauskui baigėsi. Čia Darius Gvezdauskas, kurio sąskaitoje tie patys 5 taškai pelnyti pirmajame kelinyje. Tomas Delininkaitis meta iš 3 taškų zonas. Delininkaičio šiandien praktiškai nematėme, tik tai 4 taškai yra jo sąskaitoje. Rezultatyviausias Vytauto žaidėjas yra Vytenis Lipkevičius, pelnęs 8, Regimanto Minėto sąskaitoje 7. Ir toliau visi kamuoliai adresuojami po krepšiu. Ten arba pražangos Vytautui, arba Lietkabelio taškai. Na ir rezultatyviausių žaidėjų sąraše Lietkabelio stovykloje Donatas Tarolis. Puiki jo pirmoji dalis. 13 taškų, visi 5 taiklus dvitaškiai, 3 taiklios baudos, dar 3 atkovoti kamuoliai. Tikrai labai solidus Tarolio žaidimas. Ir Žygimantas Kučas, 8 taškai. Taip pat Janavičius pelnė 7. Ir vėl taškai baudos aikštelėje. Nors ne aukštaūgis pelno juos, Beno Medžino taškai, tačiau ir vėl baudos aikštelėje. Taigi po krepšių Valeika su Minėtu nesusitvarko su žmonėmis. Tuo pačiu aišku ir tiesioginiai tiek Medžino, tiek Lukauskio konkurentai ir oponentai nesusitvarko su savo dengiamaisiais. Regimantą Minutą dabar keičia Martynas Linkevičius. Panevežė Lietkabelis jau antrajame kelinyje įgyjo 2 ženklį pranašumą. Benas Medžinas laisvas metė iš 3 taškų zonas. Na, 3 taškai nekrenta šiandien Lietkabeliu, tik tai vieną iš 9 pataikė. Dabar Vytenis Lipkevičius atlieka rezultatyvų perdavimą Martynui Linkevičiui. Greitų atakų prisižiūrėjome iš Lietkabelio pusės pirmoje dalyje. Šiandieno greitais išpuoliais pelnė panevežėčiai 12 taškų. Čia 3 taškis nėra įskaitytas. Kamuolys atitenka aikštelės šeimininkams. O pražanga puolime nubaustas Žygimantas Skučas. Labai įdomiai klostosi rungtynės Pasvalyje. Pieno žvaigždės prieš Lietuvos rytą po 3 kelinių turi 7 taškų persvarą. 67-60. Taigi netikėtai rimta. Iššūkį Pasvalys metė savo žiūrovo akivaizdoje Lietuvos rytui. Linkevičius iš 3 taškų zonas. Nėra Artūras Valeika. Nelietė kamulio, taigi 3 taškis yra įskaitytas. 3 taškai krepšyje. Martino Linkevičius 5 iš eilės. Lietkabeliui lieka 9 taškai ir per traukėlės prašo Kazys Maksvytis.
Tête-à-tête kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Kelias į sėkmę nebūna lengvas. Bet ar mes gyvename tam, kad stovėtume vietoje? Neprivalai būti didelis, kad pradėtum. Bet privalai pradėti ir tęsti, kad tokiu taptum. Svarbiausia, niekada nesustoti. Vytautas, apgauk jėgas. Rule number one, the flavor we trust. Keynes, change your soda. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Labai reikalingas buvo Martino Linkevičiaus tritaškis metimas. Jis sumažina skirtumą iki 9 taškų. Lorenzo Williamsas Kučiui. Benas Medžinas. Darišui Lavrinovičiui. 5 sekundės Lietkabelio atakai, Lukauskis pro galinę liniją ir pražanga. Darišas Lavrinovičius iš 2 taškų zonos. Taiklus jo metimas ir tai buvo 5. Darišo Lavrinovičiaus taškas. Šiandien yra tos rungtynės, kur Kazys Maksvytis leidžia daugiau parungtyniauti ir Darišui Lavrinovičiui. Aikštelėje iš viso brolis jau praleido 15 minučių. Žaidybinis laikas Darišui labai svarbus, o kaip kitaip įgauti tą sportinę formą? Lukauskis pabandė atiduoti kamuolį po krepšiu Lavrinovičiui. Darišo metimas prieš tai buvo vienas iš tų retų epizodų, kada iš tolimesnių distancijų taikliai šiandien meta Lietkabelis. Jau minėjau, kad be proto daug taškų. Nu, labai didelį procentą taškų. Lietkabelis pelno baudos aikštelėje. Lukauskis. Neatsargus perdavimas, o tiksliau, man atrodo, ir išmušė kamuolį Mindaugui Lukauskui. Darius Gvezdauskas. Benas Medžinas labai norėjo išvengti šios pražangos, tačiau nespėjo. Paskui Tomą Delininkaitį ir trečioji pražanga Benui Medžinui. Beje, pats Delininkaitis irgi turi 3 pražangas, taigi pasisaugoti turės jis artimiausių metų. Viena yra Lietkabelio žaidėjo pražangos, o visai kas kita yra Vytauto ekipai netekti dar, pavyzdžiui, vieno žaidėjo dėl pražangų limito išnaudoto. Dar viena pražanga ir tai jau trečioji komandinė Lietkabeliui. Mindaugui Lukauskui taip pat trečioji. Nemažai pražangų šiose rungtynėse. Dabar jau Vytenis Lipkevičius pyksta pats ant savęs, neįvertino situacijos. Žygimantas Kučas. Oi, kaip grubiai klysta. Jau suėmė kamuolį 2 rankom ir vėliau dar kartą sumušė jį į grindinį. Taigi apmaudi klaida Kučui. Vienuoliktoji Lietkabelio klaida. Vytautas per šį kelnį neprarado nei vieno kamulio. Na, taip, pirmoji klaida buvo prieš tai. Į statistiką ji netrukus bus įrašyta. Vytenio Lipkevičiaus perdimas buvo ta pirmoji klaida. Antroje dalyje. Voleika.
Gvezdauskas. Persiukėjo Gvezdausko Lorenzo Vilgiamsas, jokių šansų geram metimui. Priverstinis Valeikos metimas iš toli netaiklus. Ir vėl koks Lietkabelio greitis. Žaidimas baudos aikštelėje. Prieš tai gynyba. Gynyba iki išprotėjimo. Spaudžiant varžovus. Labai intensyvi, labai mobili. Ir tos greitos atakos neleidžiant Vytautui įsirikiuoti gynyboje. Ir aišku, verčiant Vytautą žaisti dideliu tempu, kas aišku neparanku yra jėgas taupyti bandantiems aikštelės šeimininkams. Nieko čia nepritaupysi. Lietkabelis turi tokią prabangą ir turi ilgesnį suolą, gali žaisti greičiau. Ir aktyviau, o čia Vytenis Lipkevičius. Pataiko. Darišas Lavrinovičius, Taroliui vėl po krepšiu, Tarolis atmeta kamuolį Rinkūnui, šis iš trijų taškų zonos netaikliai. Antroje dalyje dažniau ir iš toliau atakuoja Lietkabelis. Čia ketvirtoji komandinė pražanga svečiams. Ir trečioji Donatui Taroliui. Dabar Kristupas Žemaitis vadovauja Vytauto puolimui. Jis pasirodė aikštelėje. Tomas Delininkaitis ieškojo pražangos. Kontakte nerado nieko. Žygimantas Janavičius jau su kamuliu. Gintaras Leonavičius laisvas iš trijų taškų zonas. Pro šalį. Ir kamuolys grįžta Vytautui. Tačiau Vytauto komandos problema yra ta, kad per šį kėlinį kol kas ne per milimetrą nepriartėjo bendrame rezultate prie svečių. Tie patys 12 skiria komandas. Ir panašu, kad jau per pirmąją rungtynių dalį. Lietkabelis tikrai labai rimtus pamatus pasistatė šiose rungtynėse. Na, įdomi detalė ta, kad šiandien beveik nerungtyniauja vienas Lietkabelio šio sezono lyderių, rezultatyviausias krepšininkas Kšištofas Lavrinovičius. Jis rungtyniavo tik tai 5 minutės, per kurias pelnė 2 taškus. Aišku, rotuoja savo aukštaūgiais Kazys Maksvytis, suteikdamas ir galimybę pailsėti kai kuriems, kai kuriuose rungtynėse. Ir dar viena pražanga, dabar jau Donatas Taronis stos prie baudų metimų linijos. Taronis trečiajame kėlinyje taškų nepelnė, štai dabar pirmasis ir šiandien 100% jo pataikymas. 5 dvitaškai iš 5 ir 5 baudos iš 5, taip pat ir 5 atkovoti kamuoliai. Bei 5 išprovokuotos pražangos. Ir tai Taronis padarė per 11 žaidimo minučių. Puikus jo pasirodymas. Nuo Vytauto gretose. Nuo suolo kyla Laurinas Birutis, keisdamas Artūrą Valeiką. Birutis šiandieną žaidė 5 minutės, per kurias taškų nepelnė. Atkovojo vieną kamuolį ir atliko vieną rezultatyvų perdaimą, bei prametė 2 taškį. Taronis iš toli. Ir tai buvo pirmasis jo netaiklus metimas šiandieną. Janavičius ištraukė, beveik ištraukė kamuolį. Gintaras Leonavičius neturėjo galimybės sugauti šio kamuolio. Thank you.
Vytauto komandai reikia kokios nors žiežirbos. Polime vieno kito taiklaus tolimo metimo, vienos kitos greitos atakos, vienos kitos sulaužytos šitos tikrai geros Lietkabelio gynybos. Priešingų atveju šiandien pakovoti dėl pergalės bus jau ir neįmanoma. Lietkabelis neatleidžia gniauštų. Leonavičius pataiko iš trijų taškų zonas. Sunkina Lietkabelio patyręs panevežėtis. Vytauto situacija dar labiau. Vytenis Lipkevičius. Gražus. Jo perdimas Martinui Linkevičiui labai tiksliai. Bet naudos iš to nebuvo. Linkevičius meta iš toli ir dar kartą pataiko Martinas. Trečiajame kelinyje jo metimai svarbiais momentais pasiekė tikslą. Šis metimas vėlgi leidžia bent jau šiek tiek sumažinti atsilikimą. Tomui Delininkaičiui perdavimas tiesiai į rankas, o Simas Galdikas pažeidė 3 sekundžių taisyklę prieš tai. Na, nors Lietkabelio komandos žaidimas ketvirtfinalyje šiandien turėtų visai patikti Kaziui Maksvyčiui, gal jis nėra idealus, tačiau jis yra tikrai žymiai geresnis negu Panevėžyje, bet Simo Galdiko sportinė forma ir toliau kelia nerimą ir niekaip nesugrįžta į savo buvusį žaidimą. Šis vidurio puolėjas neatranda savęs, neužtikrinta jaučiasi puldamas, dabar jis suklydo ir gynyboje, o Tomas Delininkaitis pataiko iš 3 taškų zonas, taigi 2 taiklus Vytauto metimai iš eilės mažina skirtumą iki 10. Delininkaitis pataikė savo pirmąjį tritaškį šiuose rungtynėse. Aišku, visi puikiai prisimena jo metimą, baigiantis ketvirtajam kelniui Panevėžyje metimą, kuris vos nenulėmė Vytauto pergalės. Bet vos nesiskaito, dabar Gintaras Leonavičius turėjo puikią progą nubausti Vytautą. Delininkaitis jau buvo nuleidęs rankas, pasiseka dabar šeimininkams. Linkevičius iš toli. Nu, šis metimas ir būtų ta žiežirba, apie kurią kalbėjau dar taip neseniai. Tikrai labai svarbu šuvi prašauna Martinas Linkevičius. O Lietkabelis gali susigražinti viską, ką turėjo po 2 kelinių, tą ir padaro dabar Donatas Tarolis. Vėl 12 taškų skiria komandas, lieka 2 sekundės, Regimantas Miniotas spėja išmesti kamuolį ir spėja pataikyti. Štai toks trečio kelinio finišas, Regimanto Miniotas 9 taškas ir 10 taškų skiria komandas po 3 kelinių. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Apdrausk savo namus, skolinant su draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Lošimo automatų klasika. Tik Sibet LT. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Tuo metu mačas Pasvalyje labai įdomus ir toliau. 77-74, likus 4 minutėms. Pasvalio pieno žvaigždės turi 3 taškų persvarą prieš Lietuvos rytą, taigi nesiruošia ketvirtfinalyje su vilniečiais pasiduoti Pasvalio komandą. Ir
yra nusiteikę šiandieną galbūt netgi pateikti didžiausią sensaciją kol kas atkrintamosiose varžybose. Na, apskritai, atkrintamosios kol kas vyksta be didesnių staigmenų. Žalgiris priekyje 2-0, Neptūnas priekyje 2-0, na tai galėčiau galbūt pavadinti netikėtumu, jog Utenos Juventus taip prastai sukovojo antrose rungtynėse savo žiūrovų akivaizdoje. Čia Simas Galdikas buvo ar tik laidos. Šiandieną Vytautas atsilieka dviženklių skirtumų didžiąją rungtynių dalį. Na, bet aišku, mačas dar nebaigtas. Ir dabar gali po ilgos pertraukos šeimininkai sumažinti skirtumą iki vienženklio. Prieš Lauryną Birutį prasižengia Žygimantas Kučas. Ir Laurynas Birutis prie baudų metimų linijos. Užgeso Laurynas Birutis po pirmųjų dviejų labai sėkmingų rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje. Mačiuose, debiutiniuose mačiuose Laurynas Birutis rinko po 25 naudingumo balus. Tačiau vėliau išgliaudė Lauryną Birutį varžovai. Ir tiek su Nevėžiu, tiek su Šiauliais, tiek su Dzūkija, tiek atkrintamosiose su Lietkabeliu nesužaidė Birutis. Dabar irgi prameta abu baudų metimus, svarbius metimus. Nes kiekvienas taškas dabar Vytautui yra labai labai reikšmingas. Ir toks įspūdis, kad praradęs yra pasitikėjimas savimi šis 19-metis vidurio puolėjas iš Šiaulių. Vėlgi, tikrai sunku yra Žemaičiui, Biručiui, Šerkšnui, Beručkai, jaunieji Vytauto krepšininkai, be jokios patirties tokio lygio krepšinėje, įmesti tiesiai į atkrintamąsias varžybas, o čia Mindaugas Lukauskis skaudžiai smogė Vytautui, pataikydamas iš trijų taškų zonos. Minutas, Dėlininkaičio taškai. Regimantui Minutui rezultatyvus perdavimas. Gintaras Leonavičius Varišo Lavrinovičiui. Šis Žygimantui Jonavičiui. Perskaito Kristupas Žemaitis Žygimanto Jonavičio sumanymą ir štai tokia Jonavičiaus pražanga, po kurios krinta Kristupas Žemaitis ir gali norėtų nesportinės pražangos. Nebuvo labai jau grubus taisyklių pažeidimas ir ne paskutinės vilties, nusprendžia teisėjai. Pasvalyje Lietuvos rytas likus žaisti 2 minutėms jau priekyje, 4 taškais. Čia Martynas Linkevičius, labai netaikliai. Kučas ir pražanga prieš jį. Kolkas laiko dar sočiai visokiems įvykiams ir visokiems scenarijams, tačiau jeigu rezultatas nesikeis, Vytautą kuo toliau, tuo labiau ims slėgti ir laikas. Niekas dar nelaido į aikštelės šeimininkų. Nors jų situacija tikrai nėra lengva. Regimantas Minutas žaibiškai pabėgęs į priekį. Laurynas Birutis atlieka rezultatyvų perdaimą. Minutas ir šiandien žaidžia geras rungtynes. 11-asis jo taškas. Ir tikrai sezono pabaigoje šis puolėjas atsiskleidė. Janavičius, Lavrinovičius, Lavrinovičius taiklus metimas. Tomas Dėlininkaitis ir dabar nepagavo jo Benas Medžinas. Lavrinovičius. Darišo Lavrinovičio sąskaitojus. Šiandien 7 taškai. 6 sekundės lieka svečių atakai. Skučo dar vienas 2-taškis metimas.
Taigi baudos aikštelėje ir toliau daug taškų pelno Lietkabelis 40 surinko iš pokrepšio šiandieną panevėžiečiai. Minutas pašokinas kučia. Dabar minutas prieš Mindaugą Lukauskį turėtų žaisti. Atmeta kamuolį Žemaičiui. Žemaitis labai netaikliai. Na įdomu tai, kad Darius Vezdauskas ilgokai užsibuvo ant atsarginių suolelio. Ir štai tik tai dabar kelia jį Virginijus Šeškus. Gvezdauskas keičia Kristupą Žemaitį, o įžaidėjo pozicijoje Lietkabelio stovykloje. Taip pat rotacija. Lorenzo Williamsas grįžta vietoje Žygimanto Janavičiaus. Taip pat ir rezultatyviausias Lietkabelio žaidėjas Donatas Starolis. Keičia tikrai neblogai padirbėjusi Žygimantas Skučia. Skučio sąskaitoje 10 taškų, Tarolis surinko 17, o čia Lorenzo Williamsas. Aukšta trajektorija per Lauryną Birutį. Birutis. Vezdauskas. Minutas. Delininkaitis. Svarbus metimas iš trijų taškų zonos ir taiklus. Delininkaitis vėl atstatantis 10 taškų distanciją. Tokia jaučiasi dar Vytauto gyvybė ir vienas kitas sėkmingas epizodas ginantis. Tuo pačiu viena kita rezultatyvi ataka galėtų sugražinti intrigą. Klysta Lietkabelis, pražanga Lorenzo Williamsui, trečioji komandinė Lietkabeliui. Tik tai pirmoji Lorenzo Williamsui. Dabar Artūras Valeika sugrįžta į aikštelę. Prisėda Regimantas Minetas, taip pat ir Martynas Linkevičius. Grįžta ant parketo, keisdamas jis keičia Artūrą Regimantą Minetą, na, Artūras Valeikas tos, aišku, į Lauryno Biručio poziciją. Darius Gvazdauskas. Artūras Valeika. Vytenis Lipkevičius veržiasi į baudos aikštelę, metą nepataiko. Vytenis Mindaugo Lukauskio rankose kamuolys. Benas Medžinas ir Darius Gvazdauskas čia jau nesiginčia. Na, jeigu šias rungtynės Panevėžio Lietkabelis laimės, tai bus labai arti pusfinalio. Beliks tik tai laimėti Panevėžyje ir viskas. O Vytautui šiandien čia lieka dar 5 minutės išsikapstyti. Minutės per trukėlę. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Na ką, Lietuvos rytas panašu, kad nesupanikavo Pasvalyje. Ten liko žaisti 30 sekundžių ir Lietuvos rytas laimės tas rungtynes. 80-89, 9 taškai skirio komandas. Rytas laimi ketvirtąjį kelnį 13-29. Ir ten taip pat bus 2-0 toje ketvirtfinalio serijoje. Taigi, jeigu ir Lietkabelis laimės rungtynes Prienuose, visos ketvirtfinalio serijos klostysis tokiais pačiais rezultatais. 2-0. Darišas Lavrinovičius, dabar jau sunkus jo metimas.
priverstinis metimas netaiklus. Ir prienams dar vienas šansas pabandyti artėti. Čia pražanga prieš metimą. Tiesa, ketvirtoji komandinė Lietkabelio ir dabar jau kiekvienas taisyklių pažeidimas siūs prie baudų metimų linijos Vytauto krepšininkus, kuriems labai reikalingi taškai. 4 minutės 40 sekundžių lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Martynas Linkevičius ieško komandos draugų. Vytenis Lipkevičius. Čia buvo perdimas gal net ir Artūrui Valeikai, bet sugauna jį Linkevičius. Delininkaitis nemeta iš toli Valeika. Atmeta kamuolį Lipkevičius, šis meta iš trijų taškų zonas ir taiklus metimas. Labai, labai svarbus tritaškis sugražinantis šiek tiek rimtesnės intrigos į šias rungtynės. Dabar jau Kazio Maksvyčio minutės per traukėlę. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Atsakau pusbroliam, kurie prašo investuoti savo versliukus. Nelabai galiu, dabar neturiu smulkių. Nėra. Leis savo viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Rule number one. The flavor we trust. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Apdrausk savo namus kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Viskas oficialu, Vilniuje taip rungtynės ir pasvalyje, rungtynės taip ir pasibaigė Lietuvos ryto pergalę. 80-89 neišgelbėjo pasvaliečių ir 26 Osvaldo Olisevičiaus taškai. Lietuvos rytui ten daugiausiai 27 taškus pelnė Jimmy Baronas. Na o čia Lietkabilis turi 7 taškų persvarą ir kamuolį savo rankose. Darišas Lavrinovičius blokuoja jo metimą. Tomas Delininkaitis ir dar sužingsniuoja Darišas Lavrinovičius. Tai toks epizodas. Prienams ir Birštonui galimybė pakilti. Valeika, Lipkevičius, Linkevičius, laisvas, meta ir pataiko. Jau įdomiau, 65-70, Martynas Linkevičius sugrįžta po beveik mėnesio pertraukos, šiandien pelnės 10 taškų. Benas Medžinas pataiko iš 3 taškų zonas ir nutraukia Lietkabelio tylą polime. Labai skaudus antausis Vytautui. Tomas Delininkaitis čia jau nesugainėjo jo. Benas Medžinas vienas prieš vieną apsiginti nepavyksta. Delininkaitis šiandien rezultatyviausias savo komandoje. 16 taškas. Dar nieks neaišku. Ten buvo trumpam praradęs koordinaciją Benas Medžinas. Dabar Darišas Lavrinovičius ir priverstinė Dariaus Gvezdausko pražanga. Jokių variantų Gvezdauskas neturi prieš Dariušą Lavrinovičių. Ir tą suprasdamas pažeidžia taisyklės antrą kartą. Tai buvo komandinių pražangų sektoriuje ketvirtoji Vytauto pražanga. Benas Medžinas ir pražanga. Dar viena pražanga. Dabar Artūrui Valeikai ketvirtoji. Ir tai jau yra du baudų metimai į Vytauto krepšį. Lietkabelis vis dar arčiau pergalės. 3 minutės lieka žaisti, 6 taškai skiria komandas, o Benas Medžinas tikrai neblogas baudų metikas. Na vėlgi, Vytautas yra ta komanda, kuri visais laikais nepasiduodavo iki paskutinės sekundės.
Žinoma, būna išimčių, tačiau nurašyti šią komandą, kai ji atsilieka, kad ir dviženklių taškų skirtumų, net jeigu ir laiko nebetiek daug jau ir lieka, tikrai negalima. Tomas Delininkaitis nesugavo to kamuolio, jeigu būtų sugavęs, būtų ir iš trijų taškų zonas atakavęs. Dabar aktyvus Tomo Delininkaičio driplingas ir staigus judesiai vėl priverčia pažeisti taisyklės prieš šį krepšininką. Svečius Donatui Taroliui, ketvirtoji pražanga. Ir vėl šeši taškai skiria komandas. Ir laikas tirpsta. Vytautui būtinybė apsiginti dabar jau yra tikra būtinybė. Darišas Lavrinovičius. Benas Medžianas iš trijų taškų zonas. Metimas skrieja pro šalį. Darišas Lavrinovičius ragina komandos draugus greičiau grįžti į gynybą ir išsirikuoti joje. Tomas Devininkaitis. Gvezdauskui. Gvezdauskas iš toli. Metimas netaiklus. Kova dėl atšokusio kamulio. Ir su juo Benas Medžianas, dabar jau Lorenzo Williamsas. Tie patys šeši taškai lieka iš Lietkabelio pranašumo. Williamsas. 5 sekundės Lietkabelio atakai. Williamso metimas iš toli yra taiklus. Panevežio Lietkabelis priartėja prie antrosios pergalės dar labiau. Virginijus Šeškus buvo paprašęs minutės per traukelės ir ji skelbiama dabar. Kelias į sėkmę nebūna lengvas. Bet ar mes gyvename tam, kad stovėtume vietoje? Neprivalai būti didelis, kad pradėtum. Bet privalai pradėti ir tęsti, kad tokiu taptum. Svarbiausia, niekada nesustoti. Vytautas, apgauk jėgas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Apdrausk savo namus skolintis draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Rule number one – the flavor we trust. Keynes, change your soda. Taigi nors antroje rungtynių dalyje vėl pasipylė Lietkabelio klaidos ir Lietkabelis pagal klaidas ir vėl aplenkė Vytautą. Vytautas per antrą dalį apskritai prarado tik tai du kamuolius. Lietkabelis kur kas daugiau ir iš viso Lietkabelio sąskaito jau yra 17 prieš Vytauto 14 klaidų. Tačiau panevežiečiai yra kur kas arčiau pergalės ir po to Lorenzo Williamso tritaškio metimo dabar turi vėl 9 taškų persvarą. Tai reiškia, kad Vytautui reikia tiesiog stebuklingo finišo, jog išsigelbėtų šiose rungtynėse. Reikia tolimų metimų, reikia labai labai didelio tikslumo. Linkevičius meta ir nepataiko. Lavrinovičius ima kamuolį. Taigi po šio netaiklaus metimo šeimininkų šansai laimėti jau tirpsta iki minimumo. Lorenzo Williamsas. Ataka, kurioje Lietkabelis galbūt gali padėti ir tašką. Lavrinovičius per Gvezdauską, netaikliai Tarolis. Panašu, kad jam bus įskaityti taškai. Jeigu taip, tai 19-asis. Taip, Tarolio taškas ir 11 taškų. Vytauto deficitas, kurį braukia vėl iki 9. Vytenis Lipkevičius. Tačiau lieka tik tai viena minutė iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Na ir jeigu toliau viskas vyks pagal tokį scenarijų, tai Lietuvos krepšinio lygoje ketvirtfinaliai gali neužtrukti. Taškai yra įskaityti. Jau rytoj
Jau rytoj ketvirtfinalio seriją galės pabaigti Klaipėdos Neptūnas, jeigu trečią kartą nugalės Utenos Juventus komandą. Tos rungtynės vyks Klaipėdoje, taigi Neptūnas tikrai turės gerą šansą. Jau penktadienį savo ketvirtfinalį galės baigti Kauno Žalgiris, žaisdamas su Alytaus Dzūkija, irgi Kaune. Jau šeštadienį Lietkabelis galės baigti ketvirtfinalį su Vytautu, dėl to, kad šiandien tikrai laimės, o mačas Panevėžiuje. Lietkabelio pergalės atveju irgi bus lemtingas. Na ir tą patį šeštadienį Lietuvos rytas irgi galės išspręsti klausimus su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Tame ketvirtfinalyje, jeigu laimės Vilniuje, taigi visi pirmaujantys 2-0, visi klubai dabar žais dar ir namuose. Taigi šansai pabaigti visus ketvirtfinalius 3-0 yra labai realūs. O čia jau krepšininkai sveikina vieni kitus. 71-84 toks yra galutinis rungtynių Prienuose rezultatas. Ir sveikinimai Lietkabelio gerbėjams. Na, o Vytautui šiandien šiuose rungtynėse nepavyko mesti tokios kovos, kokią jie metė Panevėžyje prieš kelias dienas. Rungtynės ir vėl jums komentavau Karolis Tiškevičius. Kartu su Sportas gyvai komanda atsisveikinu iki artimiausių transliacijų. Gero vakaro ir iki. Kelias į sėkmę nebūna lengvas. Bet ar mes gyvename tam, kad stovėtume vietoje?